Valdovų rūmų muziejus, laukdamas, kada vėl galės atverti duris lankytojams, atnaujina nuolatinę ekspoziciją. Po 4 metus trukusios restauracijos pristatomi poliai, ant kurių buvo pastatyti Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijos mūrai. Mediniai poliai prieš 500 metų statyboms pritaikyti remiantis Nyderlandų tradiciją, nes Valdovų rūmai statyti pelkėtame Šventaragio slėnyje. 4 tonos cukraus. Tiek medžiagos buvo sunaudota restauruojant per 20 medinių polių, kurie rasti per archeologinius tyrimus Valdovų rūmų teritorijoje. Polių ilgis iki 3,5 metro. Lietuvos valdovas Žygimantas Augustas, tęsdamas tėvų pradėtą renesansinės didžiųjų kunigaikščių rezidencijos plėtrą, užsakė pastatyti vadinamuosius naujuosius rūmus. Medžiagomis ir darbais rūpinosi vokiečių kilmės Jonas Ulrichas Hozijus. Iki tol statyboms naudotus gerokai brangesnius ąžuolinius ar pušinius polius šis statytojas pakeitė pigesnę medieną, juodalksniu, nes žinojo populiariausias to meto pelkėto grunto tvirtinimo technologijas iš Nyderlandų. Valdovų rūmų tyrimų metu po senaisiais mūrais yra rastos kelių laikotarpių medinės konstrukcijos. Taip vadinami rostverkai. 16 amžiaus 50-mečio datuojami alksniniai poliai buvo restauruojami 5 metus ir po 5 metų jie papildė Valdovų rūmų muziejaus ekspozicijas. Archeologinių tyrimų metu iškastų medinių polių smailioji dalis, kuri visą laiką slėpėsi šlapiame Šventaragio slėnio grunte, iki šių dienų buvo išlikusi labai tvirta, bet galėjo džiūdama sutrupėti, todėl mediena konservuota cukrumi. Ankstyvosios 13 amžiaus mūrinės pilies statyba tilpo ant pelkėmis apsupto, bet tvirto sausumos rago. Naujieji rūmai plėtėsi į šlapę, pelkėtą aplinką, kurios nestabilų gruntą to meto statybininkai ir sugalvojo sutvirtinti juodalksnio poliais bei klojiniais. Valdovų rūmų muziejuje planuojama eksponuoti ir šiuo metu dar restauruojama Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino pirmtakų laikus menantį medinį namuką su grindimis bei unikalią šlaito sutvirtinimo konstrukciją.